Бештui. Ir čia jau galų gale. Aronas Beštas trečiuoju bandymu gali pasismaginti, gavęs perdavimą iš šį kartą Vytauto Šumskio. Galingai... ilgosios pertraukos metu. Čia Lukauskis, Lorenzo Williams ir kokia puikia ataka. Gražiausias šių rungtynių epizodas Žygimantas Kučas. Antrą kartą šiuose rungtynėse grūda kamlį iš viršaus. Šiauliai atsako tolimų metimų. Bestas, jam kabinamas kamuolys. Parašiutą nuleidžia Spenceris Parkeris, o Aronas Bestas pasirūpina, kad kamuolys pataikytų į jam. Kačinas klaidino Guščiką ir staikus prasiveržimas Gerajus Grantas deda iš viršaus. Bene mėgstamiausias šio antrą sezoną Klaipėdoje žaidžiančio legionieriaus žaidimo elementas. Ir jau ne pirmą kartą šiandien Gerajus Grantas pakartotiniu bandymu. Lukas Lekavičius. Jonas Kavaliauskas. Du prieš du, Vestermanas Kavaliauskui. Štai čia. Antanas Kavaliauskas Siemens arenoje, na, primena apie save Lietuvos ryto gerbėjams. Jiems, aišku, šis dėjimas nepatinka.